Kviečiu bus visiškai sveiko truputėlį dvasinio peno, todėl kviečiu tribūną gerbiamą kunigą Vilių Viktoravičių. Šau kunigė, ar jums reikia susistatymo, ar kažkas čia gelbės jums? Labą dieną, tarybos nariai. Žinot, man džiugu girdėti, kad jūs svarstot apie skautų gatvę, nes aš pats esu skautas. Tik tai toks sutapimas ir pradžia. Žinot, šiandieną trumpai norėčiau pristatyti vieną šventę, kuri tęsiasi tikriausiai visus metus, tai yra Žemaičių krikšto jubiliejus. Jūs matote ekrane Žemaičių krikšto jubiliejui skirtą ženklą, kuris lydės visus metus. Telšių viskupijos ir ne tik Telšių viskupijos žmonės, norėtume, kad tai būtų ir visos Lietuvos kažkokia tai paminėjimas. Kas atsitinka, prašyčiau skaidrę toliau. Žemaičių krikšto jubiliejų 600 metų, prieš 600 metų ir Europoje paskutinė, jeigu galim, taip negalima sakyti, teritorija, kuri buvo apkrikštyta arba priėmė krikščionybę. Kokie politiniai, kokie dvasiniai to krikšto vaisiai, mes galim sakyti, kad mes įsijungiam į vakarų Europos civilizaciją, jau vakarų Europą atsukom savo veidą, nes buvo įvairiausių tendencijų, bet mes pasirinkom kryptį, kurią Lietuva išlaiko ir iki šių dienų, rinkdamės į vakarietišką, amerikietišką ar kažkokį kitą politiką. Taigi paminėti šito renginio, šito įvykio yra visų metų sudaryta programa, kurią truputėlį norėčiau pristatyti, pagrindinius tik programos aspektus, kada tai prasidės, kokie pagrindiniai aspektai ir kiek tai jės Klaipėda. Taigi pirmasis Žemaičių krikšto jubiliejaus atidarymas, sekantis skaidrį, jeigu galima, įvyks sausio 6 dieną Telšių katedroje. Į šitą visą projektą jungiasi Lietuvos viskupų konferencija, viskupijų ir visos viskupijos, visos Lietuvos centrinių institucijų bažnyčių kolektyvai, Lietuvos Respublikos prezidentūra, Užsienio reikalų ministerija, Kultūros ministerija ir Lietuvos katalikų mokslo akademija. Taigi daug renginių, kurie yra kartu daromi su valstybe. Ir po šito atidarymo, kuriame vadovaus atstovas taip pat iš Romos, iš Vatikano atvykusių, mes turime kitą paminėjimą, kurį minėsime visose viskupijos bažnyčiose, tame tarp ir Klaipėdai. Vasario 16 dienos proga ypatingai prisiminsime pirmąjį Telšių vyskupą Justiną Staugaitį, kuris yra ir nepriklausomybės akto signataras, palaidotas Telšių katedroje. Sekantys skaitai. Kovo 1-9 dienomis kviečiame visus viskupijos žmonės įsijungti į vieną gražią akciją į piligriminę kelionę vykti į Romą. Tai bus vienas iš centrinių šventimo akcentų, kadangi prieš 600 metų Vytauto buvo siunčiama į Konstancos bažnytinį susirinkimą 60 garbingų žemaičių delegaciją. Ir prabėgus 600 metams norėtume, kad 600 garbingų Žemaitijos žmonių, teritorijos žmonių vyktų į Romą susitikti su popiežiumi. Popiežius tam skirs specialiai dėmesio ir visos viskupijos savivaldybės, merai, klebonai yra kviečiami, tarybos nariai vykti ir prisidėti prie šitos kelionės organizavimo, tame tarpe ir Klaipėdos. Kviečiam žmonės įsijungti. Visa programa vyks Romoje ir ten bus 4 dienos pakankamai intensyvios programos, kurios bus susitikimai ir su popiežiu ir aplankimas daug įvairiausių krikščionybės objektų. Klaipėdai vienas iš renginių, nepristatau visos viskupijos, kadangi tai bus kiekviename rajone, kiekviename dekanete, gegužės 12 dieną mes turėsime eukaristinį kongresą, iki kurio ateisime per visą savaitę, turėdami daug renginių kiekvienoje Klaipėdos bažnyčioje. Taigi bažnyčios jau išsiskirsti kokią dieną, kokią renginį daro, tai ten bus ir kultūrinių, ir edukacinių, ir maldos įvairiausių projektų, kurių atskirai, galbūt dėl laikos lygios nenorėčiau pristatyti, nebent kas nors norės patogti. Taigi toliau visas centrinis renginys Žemaičių krikšto jubiliejui bus Telšiuose ir turi 3 tokius etapus. Pirmasis yra pasiruošimo maldos etapas, kuris vyks Žemaičių kalvarijoje Liepos 29-31 dienomis. Telšiuose Liepos rugpjūčio 1-4 dienomis ir Varniuose rugpjūčio 3. Varnių renginys yra daugiau skirtas jauniems žmonėms, kadangi ten bus ir pasivaikščiojimai nuo Šatrijos kalno ir Varnių susipažinimas, kadangi viskupijos centrinė bažnyčia katedra buvo Varniuose.
O Telšiuose mes kviečiame įvairiausius renginius, taigi apart mišių bus ir konferencijos įvairios, ir norėčiau kitą skaidrę, kurią mes pamatysim jau vienos dienos programą, taigi mes kviečiame į Telšius atvykti ir ten bus organizuojama dievdirbių parodos, bus jų konferencijos, taip pat bus įvairios, sekantys skaidrį, konferencijos, moksliniai pranešimai istorijos sekcijoje ir teologijos sekcijoje. Šičia pranešimus skaitys garsiausi Lietuvos ir užsienio profesoriai, specialistai. Taigi, vakarais evangelizacijos šventės, koncertai, sekantys skaidrė. Rūpyčio antrą dieną planuojamas simpoziumas, į kurį kviečiami kartu su užsienio reikalų ministerija atvykti ir Europos šalių atstovai žmonės, kadangi jau Lietuva pirmininkaus Europos Sąjungai. Ir rūpiučio trečią dieną yra planuojama daugiau tokia kryždirbių parodos konferencijos apie UNESCO paveldo objektą, tai vėlgi kryždirbystę Lietuvoje. Vakare jau jaunimai grįžus iš Varnių, roko opera prisikėlęs. Toliau pagrindinis renginys rūpiučio ketvirtą dieną, Telšiuose eucharistinis kongresas, kuriame 11 valandą bus iškilmingas minėjimas, po to mišios sveikinimas popiežiaus, dalyvauja popiežiaus atstovas, legatas ir popiežiaus kalba arba tiesiogiai iš Vatikano arba įrašyta į diską sveikinimas visiems susirinkusiems. Taigi, šitam, kad viskam pasiruošti ir kad išliktų ir išliekamosios vertės, ruošiamas filmas apie žemaičių krikšto jubiliejų, bei patį krikštą, piligrimų vadovas žemaičių krikšto kelias, bei daug geriausių straipsnių apie šituos įvykius, kas vyko prieš 600 metų. Taip pat visą informaciją bus galima perskaityti tinklalapyje žemaičiukrikštas.lt, kuris dar nepaleistas per mėnesio bėgiai, jau pasileis visą informaciją. Po to visus tarybos narius kartu su meru kviečiame į dar vieną renginį, kadangi pradėjote apie skautus, atsiprašau, aš pabaigsiu apie skautus. Ta proga, ir šiuose vėlgi organizuojama stovykla, kuri yra nacionalinė ir kurią turėtų vykti apie 2000 skautų iš visos Lietuvos ir užsienio, ir tokios stovyklos pas skautų vyksta tik kas 5 metus. Taigi organizacija, kuri ugdo, kuri yra ir Klaipėdoje, ir ugdo žmonės būti pilnaverčiais ir atsakingais piliečiais. Taigi, ačiū, sakysiu, uždėmesio, kad jūs išklausėt ir labai kviestume Klaipėdos visuomenę, tarybos narius, administracijos narius įsijungti į šitos renginius ir netgi galbūt į tą sudalyvauti piligriminiai kelioniai į Romą. O jeigu turėsit klausimų, mielai atsakysiu, o toliau visiems tarybos nariams norėčiau per merą tikriausiai teikti po nedidelį kalendorių ir ateinčių švenčių dovaną, kuriame yra nufotografuotas visos vyskupijos bažnyčios visą teritoriją. Ačiū už dėmesį. Ačiū kunigė, tada tikrai atveiksiu misiją, padarysim kalendorius tarybos nariams. Aš manau, kad čia visai gražus toksai graži iniciatyva. Ir galbūt ateityje reikėtų pagalvoti apie dvasininko pasisakymą. Kiekviename tarybos posėdžiuje, kaip ir tai piliečių tribūnai, reikia susipakauti kunigė Utman pasisakė. Posėdžio pradžioje svarsta administracijos struktūros pakeitimus, ko gero kas nors būtų pasiūlęs administraciją vesti ir kapeliono poziciją. Jis visai būtų ir neblogai. Tai ačiū dar kartą. Kunigų iš pristatymo norėčiau pareigos informuoti, kad Nerijus Šepas gero bus savivaldybės tarybos narys, kuris bus tas, sakykime, koordinatorius visų šitų procesų. Ir kas jaučiate poreikį nunešti kryžių, savo kryžį į Romą, susitikti su popiežiumi, galima būtų derinti visą tą piligriminę kelionę su kolega Nerijus Šepas. Ačiū dar kartą kunigui ir kolegui.